Kur tos pievos, ta šalis, kur tos dienos dainos? Oi baisu, kad nevelis niekada restainis. Gal jūs žinote tikrai, kaip į ten sugrįžti? Nors trumpai, nors neilgai, ta šalis vaikystė. Sugrįžkime į tą šalį, nors mintimis prisiminimas. Labadiena, mokiniai! Labadiena, tamsta! Susirinkome šiandien visi į pirmą klasę. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Abiturientas nuskambėjo paskutinis skambutis ir jūs, dvyliktokai, esate jubiliejinė 20. Ozo vidurinės mokyklos laida. Paplokime jums! Sveikinimo žodį tarti kviečiame mokyklos direktorių Albiną Daugavą. Mėly mūsų dvyliktokai, nuskambėjo simbolinis skambutis, po kurio jūs po truputėlį pradėsite atsisveikinti ir tolti nuo mūsų unikaliosios Ozo vidurinės mokyklos. Visus 20 metų mes kūrėme mokyklą mokiniams ir visus 20 metų šitoje mokykloje mokiniai buvo svarbiausiai veikintis asmenys. O dabar sceną noriu pakviesti mokyklos muzikinio teatro būrelio narės, vadovaujamas Džiuljetos Mankauskaitės, kurios nori parodyti ilgai ruoštą šventinį sveikinimą. Čia meilė pirmoji dar rūsos ilgai, liūdės tavo ištisės jubiliejai.
trumpos pertraukos, jų šurmulys, lentoje nebaigta užduotis. Na kodėl, kai aplinkui toks kelintis grožis, žydė obelys, paukščiai susuko lizdus, kai jaunystė kaip žiedas pradėjo tik skleistis, teks užnerti duris ir palikti ant vaisius namų. Pats laikas suteikti žodį mūsų dvyliktokams, kviečiam juos į sceną. Mes Vilniaus Ozo vidurinės mokyklos, toliau Ozas, 20 klaidos 12-okai, per 12 mokslo metų išklausę daugiau nei galėjo, įsisavinę mažiau nei reikėjo, sugadinę daug valdiško turto ir privačių mokytojų smegenų, įsiamžinę mokyklos suolose ir sienose, nutrynę galybę viršutinių ir apatinių drapanų, dažnai pasiklysdavę Ozo koridorių labirintuose, pamokų metu parašė begalę meilės laiškų ir SMS-ų, pražiūrėję kelias daugdami iš svajotojo skambučio, iškentę daugybę pažeminimų, įvaldė kovų meną su mokyklos elitu, bet vis dėlto gali 12-ąjį paaukštinimą ir peržengė metinę semestro slenkstį ir jau dabar esantis pakeliui į tariamąją laimę surašėme šį gyvybiškai svarbų dokumentą. Aš turiu jums nuostabų dalyką, raktą, kuris simbolizuoja jums du dalykus. Pirma, tai duris į paskutinę 12 klasę, paskutinę pakopą į ilgą ir laimingą gyvenimą. Ir žinoma, pareigą. Pareigą 12 klasėje mokytis, mylėti mokytojus, gerbti, suprasti, kai jie pyksta ir džiaugtis, žinoma, visais. Tai aš jums labai norėčiau teikti šį nuostabų raktą. Thank you.